Sveiki visiems, kas prisijungia. Šiandien moterų apranga islame. Taip. Remiamės šaltiniu Korano įsakymai apie moterų kuklumą. Ir žiūrėsime konkrečiai į surą An-Nur, tai yra šviesos sura, 24 skyriaus 31 eilutę. Kągi jie mums sako? Pradžia, sakyčiau, gana tiesmuka. Tikinčiosiams moteriams liepiama nudelbti žvilgsnius ir saugoti savo gėdą. Atrodo, čia tokia platesnė kuklumo idėja, ar ne? Tiksliai. Pradedama nuo elgesio, sakyčiau, nuo vidinės nuostatos žvilgsnio kontrolė, taip, savigarba. Bet tada pereinama prie konkretesnių dalykų. Jau apie išorę. Taip, dėl išorės. Ir neapnuoginti savo papuošalų, išskyrus tai, kas neišvengiamai matoma. Gerai, o kas yra tie papuošalai? Ar tai, tiesioginė prasme, auskarė, vėriniai, ar plačiau? Paprastai suprantama plačiau. Tai gali būti tiek, tie tiesioginiai papuošalai, bet ir pati moters išvaizda. Jos grožis, kurį reikėtų saugoti nuo svetimų akių. O ta frazė